Kokie įspūdžiai Marijampolė, miesto gerbėjų? Na, įspūdžiai. Jūs esi kažkas pasakęs dar 88 metais, kad esate, grojate nešaukiam muziką. O publika tai labai smagi, čia ypač toks vyrukas stovėjo prie senos su lėkštė žirnių ir valgė visą laiką labai. Truputį apie šeimininį gyvenimą, tada papasakau, jūs neseniai vedė, susilaukėt pirmų palikuonių jau, nepersiniausiai įvyko tavo lūšis gana stiprus ir... Gal keli žodžius apie jį ir ar tai buvo algiau įtaka? Kuria pasme lūžis? Nu, visas įsivalymas tavo buvo dabar... Vat klausimas. Tai ačiū labai, linkim sėkmės didelės ir šiame koncerte. Ačiū visiems ir ačiū tau, ačiū operatoriui, ačiū Marijampolės televizijai, ačiū Marijampolės žiūrovams. Štai tiesiog, kad mes visi esame ir tikiuosi einame teisingų kelių. Tai gal dabar pašauktum į paskutinį šaukį, gal ne paskutinį, bet į vieną iš... Dabar? Dabar. Kauno Plus televizija turi atsifilmavusi mano šokio. Ne, aš nekrūtų muzikos. O tai gal paprašysim ką nors pagroti Andrius? Tai palauk, kad mes koncertuosim, tai tada mes ką nors padarysim. Tokia, žinai.